Bėgavo, nu, matosi, tikriausiai, atidirbau šiek tiek. Kiek kilometrų? Maratoną. Aha, sveikinam prabėgus. Ir kaip sekėsi, ar turėt kažkokį užsibrėžęs tikslą ar savo malonumui tiesiog? Nu kaip, ir malonumui ir tikslą. Antras maratonas, kaip pavyko puikiai, minus 5 minutės nuo praeitų metų. Taip. Patenkintas esat? Jo. Palaikymo komanda, va štai irgi patenkinta visi. Ar gerai tėtis bėga? Labai. Dar išbėgom prie finišo su mūsų šuniukų Narutė.